Ale aš vat vis tiek nesuprantu. Kam mums kelia klupščiauti prieš tą karalienę? Jinai vis tiek ne mūsų. Nu tai aišku, kad ne mūsų. Aš nekelia klupščiauju, aš būčiau jai dainą padainavęs. Bet vat, svoločiai, neleido. O ką tu jai būtum padainavęs? Ai, būčiau padainavęs tokią kaleimininkų dainą apie... Kieno dainą? Kaleimininkų, nežinai, kas yra kaleimininkų. Pas mus kaime vadindavo tai, kur kaleimė sėdė, apie sunkią jų dalį. O po to būčiau prieglopščio pasiprašęs. Kam to prieglopstis, kai Anglijoje ir taip jau pusė Lietuvos? Tai, kad aš ne Anglijoje, aš būčiau pasiprašęs Buckinghamo rūmose. Tai ten nieko daryti nereikia, ten visi išlaikomi. A kodėl išlaikomi? Taigi sako, kad karalienė seniai neturi jokios realios valdžios. A tai kam jai valdžia, jeigu ten masonai ją išlaiko? A kas yra tie masonai, vis norėjau išsiaiškinti? A tu, broleli, televizoriaus daugiau pažiūrėk. A žinai, kas Egipto? Piramidės ten, Amerika. Žinai, kur ten žydai. Ir ką? Žydų. Ir ką? Žydų turtai visokie. Visokios, žinai, afioros, bankai. Nu ir ką? Ką? Masonams paklūsta aukščiausias politinis elitas, dvasininkai, pačios gražiausios moteriškos ir tos masonams atsiduoda chodbiko, žinotum tu. A, tai gal ir mums nevėlo į tos masonus nuveiti įstoti? Nu, žinok, sunkuoka, nes labai slapta jau organizacija. Ateik, prisėstu, aš tau biškutėlį papasakosiu apie juos. Papasakok. Žinok, truputį žinau daugiau negu kiti. Tai aš, žinok, univermage nusipirkau tokių planų knygučių, nu, tokios minkštais viršeliais. Ложь 20 века, международное еврейство и сионы протоколов, тас нусипиркау, знай. Тай, клауси, кокюс информациюс пасиродо, вискас просидея ну Адома ир Евос. Тай Ева погимде ну Люциперио сыну, Кайна, тас, кур Абели ужмушо. Ир Кайно, виси поликонис, вато, пер илгас картас, тапо те масонай, тай вадинами. Я лабай ира исислапсине, бе, жинок, висас ю туртас ира... Jų rankose, visą pasaulį jie, žinok, valdo va tai savo čiupalsiais. Ir mes, žinok... Kom valdo? Nu, tai savo nagais, įsikabinę į visą pasaulį. Visi jų turtai, žinok, tu pats net kartais nesuprasi, šneki su žmogum, a jis gali priklausyti masonui. Tai, žinok, tu, vat, pavyzdžiui, eini į parduotuvę nusipirk, ką nors, a pardavėjas gali būti, žinok, masonas. Aina sau, aina sau. A va, pavyzdžiui, žiūrėk, Amerikos, va, Adamkus, a iš kur tu žinai? Amerikoje, žiūrėk, pas ant dolerio piramidė su akim nupiešta. A kas Ameriką valdo, kas? Žydai. Ne, masonai valdo. Tai masonai ir yra žydai. Nu, a iš kur tu žinai? A gal, pavyzdžiui, žinai, vat, bendrauji su rūdų dryžim, va, pavyzdžiui, irgi yra masonas, gal. O pagal ką tu pažinti? Pagal slaptų ženklus. Bet, broni, žinai, kad masonai, pavyzdžiui, Lietuvoj valdžią norėjo nuversti. Ne. Sakė, sorososai. Tai čia sorososai šitie masonai? Tai ne tik tai. A tu žinai, koks pagrindinis masonų tikslas? Paksas. Ne. Nuversti popiežių. Į vietoj jo pasodinti... Brazauską. Ne. Kad užliptų kaza hermafroditas. Kas? Oška hermafroditas, skaičiau knygoj. Čia veselkarkas? Ne, čia tokia... Kaip žydų žvaigždė, tai žydai va taip vagia su masonais iš mūsų energiją, žinok, gojų. Mes su tavim gojai? Taip, mes su tavim gojai. Ir kas vagia energiją, masonai? Taip, tai aš va, pavyzdžiui... Sabakos! Pavyzdžiui, kad energijos nevoktų, tai žinai, kaip pasidarau, kad masonai... Tai yra toks mūrininko tepkelius, toksai, žinai, nu, lyžia tokia mūrininko. Tai ją, kai apverti, toks... Tas trikampis? Taip, tas trikampis. Tai tu prieš pastatai ją masono energijai. Ir va, kai ateini į parduotuvę arba banką... Su tepkeliu. Su tepkeliu. Iškart gali matyti, va, su to pagal tą, va, ženklą, mus pažįsta, kad aš irgi galiu priklausyti masonams. Tai koks bankininkas gali ir išsigasti, žino. Tai tu ženklų dar yra ir daugiau. Bet kaip atpažinti masoną? Reikia matyti su jais į soliariumą ar kur nors pas surologą, jiegi apipjaustyti. Nu, ne visada. Soliariumai tai pinigų reikia, iš kur susmirdėlį mes jau turėsim. A iš kur tu gausi pinigų, kai jie pas masonus visi yra? Jo. Labas,
Ėjau pro šalį be jokio reikalo, galvoju, užsuksiu, gal galiu kuo padėti. Klausykit, gal jūs dar nedeklaravot savo pajamų mokesčio? Čia tokia nepelno siekianti įmonėlė. Organizacija paprašė, kad gal norit jūs pervest savo. Laisvasis mūrininkas, tai pasirašykit, kas ten tie 2%? Pala, pala, laisvas mūrininkas, sakai, ne? Matau, kad reikalą jūs manot. Užteks, užteks. Juodi debesai mūsų krašte. Jie greitai išsisklaidys. Kokiai ložiai vyrai priklausot? Ložiai? Ložiai? Parteris B6, 140. Gerai kvepėt, 5 ir 104 vietos stovinčius. Nelabai suprantu, ką čia nusišneka. Matot, va, žiūrėkit čia. Matot, mes dar nesam, kai sakoma, nariai, bet labai norėtume, kad priimtumėt. Na gerai, galėčiau jums padėti. Aišku, neuždyka. Iš kiekvieno po 100 grinais. Ne vapros, sesė, būtume tikrai labai dėkingi, čia prašom už mūdų abudų. Iš kur pas tebuvo 200 lytų, kad... Klausykit, gerai. Tuoj ateis pas jūs didysis magistras, aptikrins jūs, ar jūs tinkami ir jeigu viskas gerai. Išventins. Ne vapros, sesė, tikrai dėkingi liksime, žinokit, tikrai... Labai lauksim. Čiūšim, masonus pakliūsim. Magistras Orenburgas, Magdeburgo sūnus. Tik jau prašau, pasiruoškit kaip pridera, neapsišykit. Nu, tai yra, neapsijuokit. Nu, neapsišykit, neapsijuokit. Aišku, sesė, man draugė, ačiū. Gerai, žiūrėkit man, neapsijuokit. Labai lauksim.